Labą dieną. Šiandien vėl sveikinuosi su jumis, norėdama parodyti, kaip galima padaryti dar kitokių būdų atviručių. Nebūtinai tik tai šitokia. Jūs tą jau matėte, bet aš parodysiu dar, visokių galima prigalvoti ten rožyčių, dar kažko galima iš tokių šiukšlių visokiausių pridaryti visko. Palaukit, parodysiu. Tai va, atsinešiau parodyti jums tokias spaustukus, žinot? Iš tokių gaunasi tokias visokias šlytės. Išsispaudžia iš tų. Parodysiu, palaukit, kur aš čia pasidėjau praeitą kartą. Ai, čia įsidėjau. Išsispaudžia, va tokie, išsispaudžia. Taip, čia galima ant atvirutės krašto klijuot ir kaip nors, ką nors galima sugalvoti. Bet aš nežinau, biškį iš kitokio prijungsim tų servetėlių, kaip jau praeitą kartą matėt visokių kamputį kokį, kaip aš mėgstu, parodysiu jums. Ir dar pridėsiu tokių snaigyčių čia, tokias smulkias. Matot? Va. Nesimato. Ai, nukrito. Ir iš to aparačiuko išspaudžiau. Ir dar parodysiu jums, kaip tokį daryti kaspiną. Čia yra mano pačios. Tikriausiai padary. Ai, ne, čia ne mano darytas. Bet pažiūrėsim, kuom skirsis. Taip kad likite su manimi. Pasirinkau tokį popierių. Jum nefumuosiu viską, kaip aš čia darysiu. Tik va nežinau, ar šitą, ar šitą dėti, kad kampai būtų tokie. Nežinau, dar pagalvosiu aš. Bet šį kartą aš, kaip sakiau, vokelį galima daryti, pasiėmiau liniuotę, nupjausiu, kad tiesiog su tokiu peiliuku. Tokį peiliuką galite įsigyti, aš manau, bet kuriuose kanceliarinės prekės, nežinau, čia jau ne mano specifika jums aiškinti, kur įsigyti. Ir tamsaus popieriaus kaip ir nebelabai beturiu, tai tokį darysiu. Tai nežinau, jum nefilmuosiu, kaip aš darau, nes aš jau praeitą kartą jums viską parodžiau, tai kad nemanau, kad be apsimok rodyti ir dar gaišinti jums. Tai vėliau susitiksim. Galvoju, reikia jums parodyti. Ką tik uždėjau tą lygintuvą, tuos padariau, bet pamiršau kai ką. Ogi tą dar vieną sluoksnį nuimti, pamiršau, tai va, kas man gaunas. Va. Gražiausiai nusiema. Ką? Sugadintas šitas teks, nežinau, arba gal apverst. Nežinau, dar pagalvosiu, ką daryt. Va, dabar jau sutvarkiau viską, biški. Čia, kaip tam matėt, tą pačią panaudojau, neėmiau čia, galvojau, užrašysiu žodžius, bus taip gerai. Čia buvo taip plačiai, čia dar nusiaurinau, tai gavos, tik nelabai man gavos gerai, matot, galai, bet ką jau padarysi. Tai va, dabar laukia ilgiausia ir sunkiausia akimirka, blemba. Čia būtų gerai man ką nors tokį pagaliuką kokį turėti, nes
Blemba. Čia bus man ką veikti. Ir va, į klyjus, biškis cipilių klyjus, su klyjais, o jo, neišin, taip. Taip, klyjų patapam ir nuklyjuojam kur nors. Nu, taip va, visas ir turi susiklyjuoti, visus čia suklyjuoti. Nu, ir po to parodysiu, kaip daryti tą kastiną, taip kad nepabėkit, pažiūrėkit iki galo. Na, aš taip padariau, visą vaizdas gavosi va toks. Nu, aš jums nufotografuosiu, įkelsiu nuotrauką. Nu, iš tikrųjų nelabai kaip tiesi gavo man šitas. Dabar ta turutė, dabar kur mano pagrindinis? Nejaugi aš, ai va, sakau, nejaugi neatsinešiu. Va, dabar darysim tokį. Tai va, reikia štai tokia žvaigždutės. Kiek čia yra septynėje? Viens, du, nu, taip va. Taip, vos netiesiai reikia susirašyti, susinumeruoti. Va, čia vienas, čia du, vėliau trys, kur trys, čia trys. Aš jums pasakysiu, jeigu sugalvosit, galit mažesnę daryti, bet jeigu sugalvosit daryti ir namuose pabandyti. Tai va, ant pirmas spinduliuko vienas. Nu, jūs bendriu patys galit susirašyti, aš parodysiu, susistabdykit, jeigu norit, ir, nu, tai kopijuokit. Tai va. Hei, dar ne viską pasiėmė, palaukit. Va, štai, jums dar reikės krokodilą su dantym. Čia ir nenoriu atidaryti. Vienu žodžiu, kaip dabar kaspina. Gali būti vienas palvis, visaip gali būti. Čia yra apačia, čia apačia, o čia viršus, nu, ką žinotumėt. Tai va, aš viršaus noriu šitos spalvos, ne vienas palvą. Tai ant viršaus ir dėsiu, kad būtų, taip va, į tą viduriuką, į kiškim biškį. Oi. Gal per daug, kur čia tas vienetas. Čia. Nu, tai va, pirmas spinduliuką apsukam, taip va. Nežinau, čia jim gal taip nepamok pavodyti. Taip reikia. Pat, oi. Šlindama. Pirmas spinduliuką apsukau. Dabar keliauju prie antrojo. Vėl apsuksiu. Nu, aš nežinau, kaip čia. Au, spaudė. Kur trečias, po to. Čia turėtų būti tas trečias, bet ir ten. Matyt, ne iš tos pusės apsukau. Nu, man atsisuka, aš neišeinam tai padaryti, parodyti. Viskas man nenori net laikytis niekas. Da, čia prieš kamerą tokia mantra vaidinu, bus taip, kad iš vis neišės nieko padaryti. Neišės, tai neišės. Vadinasi, aš nemoku, jeigu neišės. Tai va, ant trečio dabar einam. Nu, tai čia
Blamba, pati žiūrėkit, kurią pusę jūs, nu, kai jums taip turi tiesus per tą vidurį eiti, tiesiai per tą vidurį, kur tas klėj ir turi eiti tiesiai, neturbūt iš šonus, nes vėliau susikt reikės. Taip, kad, nu ir taip, 3, 4, 5. Šeši. Septyni. Nu ir va, užvyniavau visą. Tai dabar dar vieną kartą ant visų, 1, 2, 3 ir po to dar vieną kartą, 3 kartus. Nu, kuo daugiau, to gražiau, nežinau, 3 kartus. Na, štai, po 3 kartus ant kiekvieno suviniavau. Taip, dabar ant 7 šitas liko. Ir jį, nu, panašiai per tą viduriuką, va, kad būtų. Ir susiekti reikia. Nu, tai kas, jo, neveikia dar man. Tik žinoma, jūs turėkite veikinti, kad prisisektų. Manau, gerai bus. Na ir dabar, neprisisekė. Na, jo. Nu, dabar ką laiko. Nu, dabar tos išimta tą kartoną reikia. Štai. Ir dabar ištraukom tuos spindulėlius, nu, jie neturi būti taip sulindę, juk manau patys žinot, kad reikia ištraukti. Čia galima daugiau kartų vyniuoti, kad gražiau gautųsi. Bet to labai daug reikia to kaspų, nu. Nu taip, į parduotuvę nueiti, aišku, lengviau vyrai ir nusipirkti, bet namų gamybas yra kit. Ir be to, nepasakytum, kur tu palikai dabar, kažkur, ai, čia neištraukiau, gerai, pabėgai. Nu, į vėl dabar ieškoti. Nu, ar apiekti. Na, štai. Ir gavosiu beveik toks pat. Kuris gražesnis? Nu, čia yra, čia toks ir, nu, čia galima pasipuošti, aš nežinau, kaip norit. Bet iš esmės, tai galima sakyti, toks pat gaunasi. Taip, kad, va, parodžiau viską, ką galėjau, ką, nu, ne viską, tiesą sakant, dar daug yra, ko neparodžiau. Dar kitą kartą vėl darysiu atvirutę, o gal ir nedarys, nežinau, bet aš jums parodysiu, iš ko dar galit, va. Nu, čia persimonas yra, žinot, persimono vaisius. Gerai, kad tu kaip tik turiu, persimono vaisius yra taip skuti aplinkui, vėliau su, nu, aišku, sunkiai, bet susukiai ir gaunus tokia kaip ražytė, mažytė. Aš čia jau turiu, po to turėjau mangą. Mangas nelabai patiko, bet, nu, tai biškai toks pailgus nuskutau,
Tokia padėjau džiavint su patys susiraitą. Nu, susiraitą, tai susiraitą. Ką jau padaryti? Na, o dar jums galėsiu parodyti iš veltinio sagės knygas. Nu, aš šampano butelius galėčiau parodyti, bet aš nežinau, nu, kada nors gal ir parodysiu. O dabar jūs mano gražuliukai, norit kadrą papulti, ką? Nio, tiškat, kuris čia? Nio, denkanai, lėti. Nu, aš nekiekit, nu, judėkit, ką nors. Neįdomu, jau rovom žiūrėt, taip, taip. Oh. Nu, nenori jie bendrauti. Oi. Matyt, bijo kameros. Aš nemanau, ko žino, kas tai yra. Tai va, mano visas, ant ko aš turėjau pasidėjus telefoną, galiu parodyti. Štai. Oi. Butelį užsidėjau ant šito, nu, ant šito žvakidas, kurią be to pati pasidariau. Nu ir su vaza prilaikėm biškį. Kaip pasidariau čia? Karšti klyjai? Nupačiau. Vien žodžiu, kita kalba. Nu tai, ką, atsisveikinu su jumis. Ačiū, kad buvo su manim šitas 17 minučių. Ir su jumis buvo Onutė. Tada. Ne, aš nesu Onutė, aš tai sakau, sakysiu ir sakiau. Nežinau, nu, tiek. Tai viso.